Labadiena visiems susirinkusiems į knygos prieš panyrant į sutemas Lietuva 18 amžiuje, kai ir Lenkija, ir Varšuva buvo mūsų sutiktuvės. Labai džiaugiuosi, kad Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos salė šiandien talpina tiek daug 18 amžiaus gerbėjų. Žmonių, kurie nori sužinoti, kurie nori patirti, suprasti, kas buvo 18-asis šimtmetis. Ir jei 18-asis amžius, to amžiaus istorija, mokslininkų profesionalų rate jau tapo nebe baltąja dėme, nes prieš keletą metų pasirodė Lietuvos akademinės istorijos dvitomis skirtas, taip vadinamajam trumpajam 18 amžiui, kurį parašė profesorius Zigmantas Kiaupa. O prieš du metus Jeilio universitetas išleido profesoriaus Richardo Patterviko knygą, monografiją The Polish-Lithuanian Commonwealth, kurioje taip pat analizuojamas 18-asis amžius. Prieš 6 metų mes kartu su profesoriumi Valdu Rakučiu ir kolegomis paskelbėme monografiją skirtą valstybės valdymo istoriją 18 amžiuje, o pernai daktaras Mindaugas Šapoka publikavo savo tyrimą, kuriame nušviečia Šiaurės karo istoriją. Taigi 18-asis amžius profesionalų rate jau yra atpažįstamas, žinomas, matomas. Visos šios publikacijos iš tikrųjų skirtos daugiau akademiniai bendruomeniai. O iš populiariosios literatūros, matyt, daug kas esate skaitę Kristinos Sabaliauskaitės Silvarerum, ar Kazio Almeno Pjūties metą vyresniausios kartos prisimenama kaip šienapjūtė. Taigi, tarp akademinio kalbėjimo ir populiariosios literatūros yra didelis laukas, didelis tarpas, kurį užpildyti ėmėsi profesorius Valdas Rakutis, istorikas, Lietuvos Respublikos Seimo narys, Klaipėdos universiteto profesorius, kartu su savo pagalbininke, knygos sudarytoja Žilvinė Petrauskaitė, žurnalistė ir redaktorė. Ir mūsų pokalbį šiandien norėtumėm pradėti nuo to, kuo šita knyga yra kitokia, kuo jinai skiriasi nuo to, kas jau yra parašyta ir padaryta, ir kaip jinai buvo kuriama, kaip ji radosi. Nes labai įdomus yra vien intriguojantis jos atsiradimo, pati istorija, net ir rašymo topografija, apie kurią aš, mielos Žilvinės, norėsiu ir paklausti, nes šiandien kaip tik pokalbėje išaiškėjo, kad įdomiose vietose ši knyga buvo kuriama. Taigi apie tai, kodėl ir kaip šita knyga atkeliavo. Aš nežinau, galvoju, laip pats pradėsit. Labadiena, labai malonu jūsų daug čia matyti, tikiuosi neuždusit. Sako, nėra didesnio įvertinimo profesoriui, kai atėję studentai neturi kur sėsti ir sėdasi ant laiptų. Tai čia yra kaip tik šitas atvejis. Tai šita knyga atsirado iš tokių gal dviejų didelių paskatų. Tai viena ta paskata buvo mano suvokimas, kiek svarbu, kad tie moksliniai tyrimai būtų prieinami daugumai žmonių. Mūsų su Ramune bendras vadovas, profesorius Antanas Tyla, sakydavo taip, prašai vieną straipsnį mokslinį, vieną populiarų. Važiuok žmonėm, dalinkis tomis žiniomis, tokia yra tavo paskirtis. Tai čia ko gero buvo ta svarbiausia dalis. Na, o antra dalis tai buvo visiškai konkreti, paskambino Alma Literos vadovė, Ugnė. Ugnė Giesė. Ir sako, ar jūs negalėtumėt tai, ką jūs kalbate žodžiu, parašyti raštu? Ne, sakau, baigi, čia po 10 metų, va, į pensiją išeisiu. Tai sako, žinot, mes jau pasiruošėm tokiam jūsų atsakymui. Ir mes, sako, turim jum dar tolesnį pasiūlymą. Mes įsivaizduojam, kad tą knygą galima parašyti visiškai keistų būdų. Galvoju, ką jau ten galima sugalvoti. Nu, sako, jūs tik šnekė turėsit. Ir sako, mes toliau viską padarysim. Žinot, kai žmogai išmuša pagrindinį jo argumentą, kad jis neturi laiko, tai man jau pati tą formą pasidarė įdomu. Sakau, kaip įmanoma tą padaryti? Sako, bus žmogus, kuriam jūs turėsit viską pasakot, o jisai jau po to, reiškia, ten konstruos tekstą. Sako, reikia man tą žmogų pamatyti, ar gali būti toks žmogus, su kurio galėtum taip dirbti? Ar su jais
charakterį, ar chemiją mums, reiškia, nes nu, čia yra toks dalykas, reiškia, nes nu, yra tos patirties, kaip būna kalba taiso redaktorė, su viena viskas gerai, nu, su kita, nu, būtinai išvarto mintį kitą pusę. Mes susitikom su Žilvinė, pirmą kartą turbūt prie Nemuno, reiškia, kadangi kauniečiai, pabendravom ir aš žinokit pajutau, kad ko gero galima tą padaryti, ko gero viskas yra tvarkoj, ten, kur reikia, ten žmogus įlieja, įdeda, padaro, ten, kur jau ten, kur reikia žiūrėti, kad nebūtų klaidų, ten yra labai didelė pagarba. Ir mes taip pasirašėm. Bet kaip mes dirbom, tai jau pati Žilvinė papasakos. Susitikome prie Nemuno leidyklos paliepimo, tai skambėjo patikrinti, ar sutaps biolaukai. Ir bevaikščiodami pradėjom kalbėtis, aš pasisakiau, kad kas aš esu, kad esu žurnalistė, kad ne istorikė, kad istorijos taip universitete mums dėstė Bumblauskas, bet tikrai nedaug ką prisimenu iš 18 amžiaus, bet kaip dėlioti sakinį, kad jis būtų paskaitomas, kad jis būtų tikslus ir gyvas. Tai aš tą moku padaryti. Ir taip lyg su Valdu susitarėm iš karto, kad jis atsakingas už istoriją, o aš už jos gyvą išdėstymą. Bet Valdas nebūtų Valdas, jis yra labai charizmatiškas ir demokratiškas žmogus, kad mums susitikus, jis sakė, kad aš galiu klausti, ko noriu, ir jį pertraukinėti ir tikslinti. Tai aš tuo labai naudojausi ir labai didžiuojuosi, kad pusantro mėnesio trukęs mūsų bendravimas, tai yra didžiausias turtas, tai yra vienam žmogui skaityta paskaita, kurios metu dar aš galėjau ir klausti, ir jį provokuoti, o kas būtų buvę, jeigu būtų. Tai žodžiu, labai aš to patenkinta esu, o šita knyga rašyta prieš 2 metus, tai buvo pirmojo karantino jau lyg toks truputį atlaisvėjimas, bet vis tiek iš karto iškilo klausimas, susitarus, kad jau mes dirbsime, kur mums susitikti. Mes abu esam kauniečiai, bet neveikia nei įstaigos kokios tai, nei kavinės, nu į namus nesinorėjo prašytis vienam pas kitą, nes ir mano vaikai mokysi nuotoliniu būdu, tai po kampus įsilakstę, Valdo irgi. Tai mes oro sykiu susitikome Kūno tvirtovės būstinėje, vienas iki net forte susitikome, kuris šildomas tokia geležinė krosnelė buvo. Bet labai, labai egzotika buvo. O po to išsiskyrėme, aš rašiau tekstą ir Valdas sakė, ne, čia patikslinimam, tai tu čia nesugalvos, susitiksim specialiai. Tai kai knyga buvo baigta, mes susitikinėdavome tada jau pradėjusioje veikti kavinėje vienoje, rytais, kai nėra žmonių. Ir tai vėl buvo labai tikrai smagus dalykas, nes jau darbas padarytas ir mes tiesiog abu kaifuodami peržvelginėjom tą tekstą ir tikslinom. O po to Valdas tapo Seimo nariu. Ir rengiant maketą iškilo klausimas, o tai kas parinks tas iliustracijas. Tai vienas garbus Valdo bendradarbis mums labai padėjo, nežinau, ar galiu čia įvardinti. Žino. Marius Uzorka iš Valdovų rūmų. Ir taip šita knyga jau atrodo pasiekė finišą, bet ir tai dar buvo ne viskas. Nes prasidėjo, Rusija pradėjo karą Ukrainoje ir teko jau visai besiunčiantį spaustuvę tam tikrus dalykus su labai užimtu Valdu susitikti, tikslinti ir galinėme knygos viršelėje perrašyti anotaciją. Bet šiaip manau, kad šita knyga įdomi yra tuo, kad tai yra ne faktai, o tai yra tiesiog 18 amžiaus apmąstymas su labai tikrai gyvomis ir man netikėtomis detalėmis, kurias aš nežinau, iš kur Valdas traukė, bet tai yra ir anekdotai, ir citatos tų laikų žmonių. Tai gal šį ir
labiau pasakys, nes tada mes koncentravomės tiesiog į pačio teksto rašymą. Tai tiek. Na, dėkojame Žilvinė ir aš vis tiek dar norėsiu jūsų nepaleisti, nors tarėmės, kad permesim viską valdo, nes jis geriausiai žino. Bet Žilvinė, jau apie tą topografiją išgirdome, ir nuo santakos iki trečio porto sumas gana didelis, tarpe to buvo ir kavinių, ir kitų vietų. Bet tik jums pačiai, kaip knygos sudarytojai, kaip redaktoriai, kas buvo įdomiausia? Iš viso to pasakojimo, iš viso 18 amžiaus. Kodėl aš klausiu? Klausiu todėl, kad kiekvienas, kuris dar neatsivertė tos knygos, na, vis tiek norės žinoti, kokį akcentą labiau pasižiūrėti. Bet jūs, kaip jos knygos tokiai pribuvėjai, kas buvo įdomiausia? Ką rekomenduotumėte pirmiausia pasižiūrėti? Man labiausiai patiko, kad pavyko Valdą išprovokuoti įvairiems dalykams, kas būtų, jeigu būtų. Ir klausimui, kodėl, kalbant apie Rusijos elgesį. Ir dabar, kai prasidėjo karas Ukrainoje, tai visi valdo nuo 18 amžiaus surašyti Rusijos veiksmai ir jų filosofiją gyvenimo ir valdymo tikrai labai paaiškina visus veiksmus Rusijos. Ir elgesį Putino taip pat. Ir taip pat labai svarbu mūsų diplomatijos elgesys, ką irgi Valdas ten pastebi, kad mums taip pat reikėtų, būtinai reikėtų 18 amžiaus pamokas išmokti ir jomis naudotis. Neveltui matyt, reikėjo ir tą pabaigą ir anotacijas taisyti, nes iš tikrųjų kai kurie dalykai, na, tokie pranašiški, kada žvelgi į istoriją, kuri prasidėjo prieš 250 metų ar daugiau. Na, o knygą, jos meninę vertę, jos turinį dar pajusite ir pamatysite, kad iš tiesų leidykla įdėjo labai daug darbo. Knyga estetiška, puikiai iliustruota, tekstas puikiai sukomponuotas. Ir manau, kad tai yra tas rezultatas, tą, ką Valdas yra minėjęs. Yra minėjęs apie tuos tris lygmenys, kuriuos aš čia, kad nesupainiočiau, netgi susirašiau. Taigi, trys lygmenys, kurie yra labai svarbus. Tai yra žinojimas, supratimas ir pasimokymas. Klausimas iškart Valdui. Kaip ši knyga praplečia mūsų žinojimą, kokį supratimą apie 18 amžių formuoja, ir kokį mes galime iš jos pasimokyti? Na tai čia karo akademijai dažnai taip reikėdavo pasakoti apie mūšius, kai mes analizuodavom, kad vienas dalykas yra žinoti faktus, bet žmogus žinantis faktus dar nesupranta, kas ten atsitiko. Nu, maža, tokie skaičiai tiek ir nesupranta, kam reikalas reiškis. Ir kadangi man tenka kartais dirbti tokį labai įdomų darbą, tai yra dviračių žygiuose pasakoti, kur mes ten važiuojam ir ką mes čia matom. Tai su tuo dažnai susiduri, kad reiškia žmonės, jie kaip ir žino kažką, bet kada tu pradedi pasakoti, sako, mes niekad nepagalvojom, kad esmė buvo visai kituose dalykuose, ne tuose skaičiuose, ne kubiniuose metruose, ne atstumuose, reiškia, bet kažkokiam sumanime, kažkokioj naujovėje. Ir va šitas suvokimas, jisai, na, kažkaip, žinot, mes kai mokėmės su Ramūne, mes čia buvom trys tokie, 18 amžiaus istoriko, tada dar Vydas Dolinskas buvo, mes triulė tokie buvom, tada pati pradžia triko. Tai daug ką tekdavo atrasti pačiam, nu nelabai ten iš paskaitų, nu ką, kiek ten mums ten gal vienas turbūt žmogus tik tai galėjo kažką taip daugiau papasakoti, visą kitą reikėjo iš knygų. Ir tada tu atrandi ir ateina laikas, kada nelabai gali kam papasakot, ką tu atradai, nes žmogus nesupranta. Tai žinot, kaip archyve būna sėti, žmogus juoktis pradeda ir visi taip sužiūra jį, nu jis jau ten kitam amžiui gyvena, reiškia kažkokį juoką perskaitę. Tai vat yra tas pats, kad tu jau nebegali niekam papasakot, nes konteksto žmonės nežino. Kai manęs paklausdavo, kokia yra mano disertacijos tema, sakydavo 18, nu ten konkrečiai 4 metų Seimo Lietuvos kariuomenės reformas, visų klausimus, o ką Lietuva dar kariuomenė turėjo 18 amžiui? Nu ir tada supranti, kad viską, ką tu papasakosi, tai bus tas pas, kai kalbėtum apie kosminę erdvę ir tas galaktikas, kurių žmogus nemato. Ir tas suvokimas, kad reikia galbūt papasakoti, dar sustiprėjo po to, kai mūsų kolega Liudas Glemža per iš kažkokią konferenciją, kurį ten mūsų sako, tu gali papasakoti tai, kad tu savaime žinai, bet sako, mums tas neaišku.
apie kasdienybę. Nu, ką žmonės valgo, kaip jie ten atrodo, tokius, žinot, paprastus dalykus. Ir aš tada supratau, kad kartais ne tik reikia, žinant Lenkijos istoriografiją, kažką naujo pasakyti, bet kartais reikia žmogui paaiškinti, nu, kuo tie žmonės gyveno ir ką jie ten labai įsivaizdavo. Tai ateina tada supratimas, kad reikia to suvokimo, kas ten buvo lygmo, reikia juo pasidalinti ir papasakoti, va, tokiom formom apie tai, kas tiem žmonėm po savaime suprantama, o šiandieniniam žmogui visiškai nežino. Na, pateiksiu vieną konkretų pavyzdį. Nu, pavyzdžiui, visi ten sako, nu, Čartoriskių reformos 1794-5 metai. Nu, kodėl jie va taip darė, o naip nedarė? Gerbimieji, mūsų valstybė nebuvo laisva, jie buvo užvaldyta rusų, ten prižiūrėjo ją konkrečiam trumpo pavadžio, bet jie vis tiek sugebėjo tas reformas padaryti. Nu, ten tokių kosminių būdų. O jeigu tu užmiršti, ir netgi kai kurie mūsų kolegos istorikai, jie tyrinėjo tas reformas, tarsi ten laisvi žmonės, ką norėjo tą darę. Nu tai ne, tai mes sovietmečiu irgi kai ką sugebėdavom padaryti, nors mus ten ir prižiūrėjo ir visą kitą pavykdavo. Bet jeigu kas nors pradėtų vertinti mūsų sovietinius tekstus, neatsižvelgiant į sovietinę okupaciją, nu tai sakytų, kokie sovietikai, ne, kai ten rašo, marksizmą kažkokį naudoja. Tai vat, tam, kad žmonės suprastų, kiek tos laisvės mes turėjome, kiek mūsų visuomenė savęs suvokia, kiek ten tarptautinė ta aplinka veikia tą. Tai čia ir yra ta knyga, dėl to jinai va taip sudėlioja tuos prioritetus. Na, o aš mes ką nors pasimokysim iš to, tai aš jums pasakysiu taip, aš visą gyvenimą turiu tokią traumą. Kada žmonės tyrinėja kokį nors normalų laikotarpį, nu tai ten kažką laimėjo, kažką pralaimėjo, kokios nepriklausomybės kovas. Nu vis tiek finaliai žinai, kad laimės. O įsivaizduojat, kai turi jaustis 18 amžiaus istorikas, kuris žino, kad vis tiek gerai nepuslas. Ir ką jie ten bedarytų, ką tu betrastum, vis tiek baigsis baisiai. Ir ta trauma, bet tada aš supratau, kad ta trauma, kada tu išgyveni, tai tu turi tokį žinojimą, ko neturi žmonės kiti, kurie to nematė. Ir tu sakai, jeigu mes to ir to nedarysim, tai bus taip ir taip. Tai va šitas žinojimas kartais versdavo mane labai aktyviai reikštis įvairiuose erdvėse, ypatingai su studentais ir su kariūnais. Nu, kad tiem žmonėm atsiverto akis. Aišku, jiems tos akis neatsivėrė, nes jie kito neskaitė šitos knygos, bet jums gali atsiverti. Kloma pusė darbų, aš manau, kad tikrai kiekvienas išėjęs iš šito pristatymo su knyga rankose. Bet vis tik, Valdai, pasakodamas istoriją, tu pasakoji taip, kaip tu ją matai, o tu matai ją su tuo, kaip sakyt, po trauminiu žinojimu, nes iš tikrųjų, kodėl mes tą žodį traumą kaip naudojame, nes labai sutampa tie dalykai, kadangi kaip tik šiuo metu vyksta tarptautinė konferencija skirta Leonido Donskio atminimui ir jos tema yra trauminės patirtis ir gyvenimas su trauminėm patirtim. Taigi, kalbėdami apie 18 amžių, mes tikrai visi, būdami to paveldo, neturėtojai, nes tai yra mūsų paveldas, mes turime tą traumą, sunaikintos valstybės traumą ir galbūt dėl to šiuolaikiniais tiek Lenkijos Lietuvos santykius su įvykiais Ukrainoje yra toksai labai gerai suvokimas, nes mes žinome, kas gali būti. Žiūrėjimas su tuo suvokimu, na, turi kitokį visiškai kontekstą. Bet norėčiau galbūt pakreipti pokalbį truputį į kitą pusę. Mes jau einame tą mūsų liūdną istoriją. Bet kad vis tik buvo kažkas pozityvaus tame 18 amžiuje? Ar buvo tokių dalykų, kurie, na, galėtų džiuginti mus? Ir dar vienas dalykas. Labai daug dėmesio skiri asmenybėms. Valstybė, visuomenė ir lyderiai. Kaip ta problema su ta lyderystė 18 amžiaus Lietuvoje? Reikia pasakyti, kad žmonės buvo laimingi. 18 amžius yra laisva valstybė. Ta prasme, nebuvo, žino, tokio, kad jau jie ten žinojo, kad blogai baigsis. Ne, tai žmonės gyveno laisvą gyvenimą, turėjo laisvas institucijas, rinkimus turėjo, važiuodavo į tuos seimus, dalyvaudavo politiniam gyvenime, ten žemės įgimdė ir visa kita. Ir kad iš to mūsų vieno pristatymo mane labai nustebino reakcija, vienas žmogus. Sako, aš tik dabar supratau, perskaitęs tą knygą, tiksliau išgirdęs pristatymą. Kad, sako, 18 amžiai mūsų valstybė buvo užkariauta, man iki tol atrodė, nu tai ten kažkas kažką padalino. Bet mūsų tai neliečia. Čia kažkas kažką padalino, tai įsivaizduojat, reiškia, ant kiek mūsų sąmonė sujaukta, kad mes net nesuprantam, kad mes praradom laisvę. O būtent prieš panyrantį sutemas, tai buvo laisvė, žmonės buvo laisvi, jie turėjo galimybę ir jie jautėsi laisvi.
Tas jų jautimasis, jisai yra kartais labai skirtingas nuo mūsiškio. Jisai tas suvokimas, kas yra laisvė, kas yra ten, tai ten kitaip pas juos yra. Ir kito, per 18 amžių labai ženkliai kito, nes iki kokios baro konfederacijos žmonėm atrodė, kad gyvena pačioj geriausioj valstybei pasaulyje, kur yra vieninteliai tikroji laisvė, kur galioja įstatymai, o aplinkui visi skęsta absoliutinių diktatūrų, despotijų liūne. Ir mes gyvenam gerai, nes prieš tai 17 amžiai buvo ištisiniai karai. Ir žmonėm, nu tai aišku, iki šiaurės karo pabaigos, iki 1700, sakykime, kokių 10 metų mes dar esam karo zonai, paskui jau kaip ir iš juos išeinam ir ateina ilgalaikė taika. Ten tokie nedideli kareliai vyksta, bet jie tokie neženklus, reiškia, neapimantis. Tai žmonėm atrodė, kad geri laikai. Ir tas posakis, Zakrūlė sasa, ičpiai papuščiai pasa, už karalių saksą, gerk, valgyk ir atsileisk diržą. Tai rimtai žmonės taip gyveno. Geri buvo laikai, atsiduso dvaro sargas. Tai va šitas dalykas, reiškia, yra savo žmonių sąvoka ir tuo metu visiškas valstybės neįgalumas. Tai tas didžiulis, reiškia, skirtumas tarp žmonių įsivaizdavimo. Ir kada, reiškia, tą valstybę reikia reformuoti, nes iš tikrųjų tai yra labai blogai, valstybė silpna, neturi jėgų, realiai su jai nieks ten nesiskaito tarptautinė erdvė. Reikia daryti reformas, bet pirmas darbas, ką reikia padaryti, reikia įtikinti piliečius, kad reikia daryti reformas, kurie gyvena geriausiai valstybėje pasaulyje. Tai man šitas konfliktas, kuris yra įtakotas va, šito Čartoriskių reformų, reiškia, o paskui ir viso Stanislovo Augusto valdymo, jis man visada būdavo pasidomęs, nu kaip tie žmonės nesupranta, o jie pasirodo niekur nevažiuoja. Ne, labai nedidelė dalis visuomenės išvykdavo mokytis kažkur, tai didžioji dalis žmonių gyveno savo pavietus. Ir pas mus taip yra, su mūsų lietuvių tauta, jeigu mes pasižiūrėtume, kodėl išlikom, dėl to, kad niekur per daug nevažiavom, kaimuose gyvenom, reiškia, ir mums atrodė viskas ten gerai. Ne, tai va, bet iš to gerumo atsiranda noras ir tas labai man panašus, mūsų visuomenės tas toksai reformų laikotarpis, jisai yra panašus ir į mūsų valstybės kūrimą kažkuria prasme. Tik tai tie, kad tai jau tos nelaimės mus priverčia pagalvoti, kad galbūt ne viskas yra gerai. Ir ten tas reformas reikia daryti su rusų pagalba dar pradžiai, arba iliuzija tos pagalbos. Ir vieni čia bando reformas, bando kažkaip tai lipti. O tuo metu trys juodi ereliai jau žiūri, reiškia, į tą ir kada jau čia bus galima jį sudraskyti. Ir vienintelė priežastis, dėl ko jie nepuola ir nedrasko, kad nesusitaria, kaip draskys. Tai va šitas vaizdas, reiškia, tokių naivių, laimingų, laisvų žmonių gyvenančių, trys tokie ereliai, tai jisai visą laiką toksai persekė. Ir šitoj knygoj man norėjosi tą ir pasakyti, kad matykim, kas ten buvo. Kad ne tai, kad tenai 18 amžiaus pabaigoje kažką blogai padarė ir valstybės neliko jau nuo 1732 metų realiai tie trys ereliai tupi vienokią ar kitokią formą. Bet vis dėl kažkokių priežasčių mums pasisekdavo išgyventi dažniausiai dėl to, kad mes nieko nedarėm. Nieko nedarėm. Tai yra baisus dalykas ir kada vat, mes rašėm savo knygą apie 4 metų Seimą ir kaip pasakai tokią frazę istoriko aplinkoje. Kad per 4 metus valstybėje buvo padaryta daugiau negu per 100 metų prieš tai, tai mane nukirsdavo, sakydavo, ką jūs šneki, bet taip ir realiai buvo. Ant tiek daug pokyčių buvo padaryta per trumpą laiką, nes reikėjo išgyventi. Jau pakvipo grabais, kaip sakant. Tai va čia šitas dalykas yra, kiek man pasisekė išdėstyti šitoj knygoj, bet kalbant apie tos, reiškia, laikus, jo, tai aš norėjau dabar tai lyderių perėti. Tai o kaip veikia elgiasi tie lyderiai? Ar jie yra tie lyderiai? Jie yra tie lyderiai. Bet žinot, kas labai keista, kad tie lyderiai yra tie, kurių niekas nežino šiandien. Ir apie juos nieko nežino. Jų nėra viešajam diskursui iš visų. Lyderis yra Stanislovas Augustas Poniatovskis, kuris nepaisant to, kad yra paskutinis mūsų valdovas ir jo laikais atitinka visos nelaimės, jisai daug šitoj valstybei darė. Stanislovas Augustas darė daug. Taip, jis buvo priklausomas nuo rusų, jis buvo priklausomas nuo savo silpnybės imti pinigus iš rusų ir daug visokių kitokių, bet tas žmogus daug darė ir Varšuvoje labai daug yra ženklų. Augustas III nieko nedarė.
Sakau jums atvirų tekstų, liaukiai su manim nesutinka, o sakau, nieko jis nedarė. Jis atvažiuodavo į Seimus, kurie neįvykdavo ir grįždavo į Dresdeną. Ir viskas, nieko nedarė, bet jis guli Vavelio katedroj, o Stanislovo Augusto Poniatovskio ten nėra, kadangi valstybės užgūko. Tai man visą laiką būdavo neteisybė. Taigi didelė dalis tų problemų buvo iš Augusto III laikų. Ten nieko nedarė, reformų nebuvo, mokesčių nedidino, kariuomenės nedidino, aišku, jam niekas jau ir nepuolė už tai. Taigi, žinot, man kaip aktyviam žmogui visą laiką likimo ironija. Baudžia ta, kuris dirba, o ne ta, kuris sėdi ir nieko neveikia. Tarsi nieko neveikimas nebūtų nusikaltimas. Tai kalbant apie lyderius, vis tik Stanislovas Augustas Poniatovskis. Mūsų 4 metų Seimo maršalas, Lietuvos provincijos maršalas Kazimieras Nestoras Sapiega. Tai figūra, tai žmogus žinomas, jo intencijoje vyksta daug įvairių dalykų, Lietuvos masonų judėjimas, reiškia puikus žmogus. Niekas neparašo jokios monografijos. Nu, tarsi nebūtų to žmogaus. Nei gatvės kokios, ar jūs matėt Kazimiero Nestoro Sapiegos gatvė? Nėra. O Mykolas Kazimieras Oginskis, reiškia, o kur dar yra Karolis Stanislovas Radvila Panieko Hanko, reiškia, jokiasi iš jo visi, nu, bet palaukit, tas žmogus daug darė, jisai rizikavo, jis ne kaip jo tėvas, nesėdėjo ramiai ir nežiūrėjo, kaip valstybė miršta, bet ir būdamas labai sunkiomis sąlygomis kovojo ir dar sugebėjo pastatytą Radvilų 2 batalionų pulką, kuris yra irgi apjuodintas, kad ten kažkokia afera, niekai ten ne afera, buvo patriotų, buvo nuostabių žmonių. Ir ne tik vyrų, taip pat ir labai ryškių moterų, kurios, reiškiasi, ugdė tos savo vaikus, stengiasi jais pasirūpinti. Tai tų asmenybių yra, bet mūsų gal problema yra tai, kad mes tai, kas yra mūsų bendra Lietuvos ir Lenkijos, automatiškai atiduodam Lenkams. Na, aš čia taip paprastai pasakysiu frazę, bet čia Lenkijos Seime išgirdau. Nu, kas čia su ta mūsų tauta yra? Jeigu Lenkas, bent truputį Lenkas, jau Lenkas. Jeigu lietuvis, nors truputį nelietuvis, pavardė kažkokią, nemoka kokios kalbos, tai jau nelietuvis. Tai dėl šitos keistos tokios savybės mes visą laiką vargšim, nes mus ieškam grino kraujų. Nu, ta grino kraujų ten 18 amžiaus sunku rasti, reiškia. Tai jeigu mes pažiūrėtume, taip sakant, normaliom akim, tai Adomas Kazimieras Čartoriskis yra lietuvis, Lietuvos gvardijos generolas, reiškia, karo mokyklos tenai vienas iš pagrindinių fundatorių, tas pats Stanislovas Augustas Poniatovskis, jo paskutinės pareigos Lietuvos stalininkas. Nu, kitaip sakant, ir tada atsiranda vat šito pavadinimo ta antraštė. Čia ne tik tai tam, kad sunervuoti lietuvius. Todėl, kad tai buvo mūsų bendra valstybė tuo metu, tai reiškia Varšuva ir Lenkija buvo mūsų. Nu, tik truputį kitokia, Lenkijos karalystė, karūna, ten lietuviai ko blogiausios nuomonės apie karūniečius, viskas ten tvarkoja. Bet reiškia, tai nėra užsienis. Ir žmonės taip suprato ir dėl to važiavosi Varšuvą, gali ten po tą Lietuvą pasivaikščioti. Varšuvos Lietuva, mūsų rezidencijos, mūsų rūmai, na, kaip sakant, Lenkijos prezidentas sėdi Radvilų rūmuose šiandien. Tai va tokie yra dalykai, kuriuos irgi norisi papasakoti, kad mes pamatytume tą pasaulį tų laikų akimis. Ir tos asmenybės, kurios labai nemoka lietuviškai, bet žiūrėjai pas juos suvyčiai, kaip Čartoriskiai ir dar kiti, tai čia yra mūsų lietuviškos arba lietuviškai lenkiškos giminės, bet jos visos yra mūsų. Nes valstybė jau buvo susigyvenus per tiek laiko labai labai stipriai. Tai nesulenkėjo mes, Lenkai mūsų neužvaldė, bet suartėjo, labai stipriai suartėjo. Dėkoju Valdui už tokį platų pristatymą, iš tikrųjų, tų temų, kurios yra knygoje. Ir lyderių mes jau matome ne vieną ir kai kurių jų tik tai, ar ne, kažkokie simboliai mūsų sąmonė atlikė, išlikė. Ir galbūt tikrai ta knyga, kai ją skaitysite, padės, na, susigražinti tą atmintį ar ištrinti tas užmarštis, apie kurias yra rašęs dar profesorius Bumblauskas, kalbėdamas apie tas, nu, mūsų iš tikrųjų užmirštis. Mes pamiršom, kad ir Varšuva buvo mūsų, ir visa Lenkija buvo kartu viena valstybė, kažkaip ta 20 amžiaus pradžios istorija, matyt, mūsų sąmonė labai labai paveikė ir mes vis dar negalime nuo jos atsiriboti, juolab būdami labai giliai veikiami kaimynų iš rytų. Yra geras pasakymas, supykdyk lietuvis su Lenku laimės rusas. Ir būtent tas rusiškas faktorius knygoje labai daug peržvelgiant turinį, tikrai ryškėja ir matyti Rusijos faktorius, Rusijos buvimas ir jos įtaka, jos poveikis. Taigi vėl noriu tą mūsų pokalbį kreipti
į tą geopolitinę situaciją, į Rusijos faktorių ir kiek jis buvo ryškus ir kaip buvo einama ir kaip buvo bandoma iš to išsivaduoti. Nes knyga apie tai ir pasakoja. Kartu duodama pamokas ir šiandienai. Vakar jau Gedimino prospektu pro Vagos leidyklą knyga stovi. Jekaterina Didžioji. Nu ką žinau, kiek čia ta didžioji Jekaterina turėtų stovėti Gedimino prospekte, reiškia. Nes Jekaterina yra žmogus, kuris nužudė mūsų valstybę ir jos rankos suteptos daugybės žmonių krauju. Lygiai kaip ir Aleksandro Suvorovo, reiškia, kariuomenės, bet jūs nuėjai didesnę parduotuvę dar Suvorovo sausainių rasit. Reiškia, triauškinat, negalvodami, nes į medalius panašus tie sausainiai, bet už ką tie medaliai pas Suvorovo buvo, o už Prago skerdynės, kur žuvo per pusę dienos 8000 Lietuvos kariuomenės karių ir dar kažkiek Lenkų, gal 1500 ir visi Pragos priemiesčio gyventojai šunys ir katės, ir visi panašus dalykai. Reiškia, pas mus yra sujauktos smegenys ir įdėta į įvairius vadovėlius, netgi daugybę baisių dalykų. Va štai Ramunė paskaitė savo dukters istorijos vadovėlį ir rado Jekaterinos antrosios versiją, dėl ko reikėjo sunaikinti abiejų tautų respubliką. Matinai buvo labai supuliavus, reiškia, ir tokia jau visiškai blogai atrodė, ligonis toksai, todėl reikėjo ateiti, reiškia, chirurgų ir lancetų prapjautą pūlinį ir išvalyti žaizdą. Įsivaizduot, Jekaterinos antrosios formuluotės tiesiai išviesiai 21 amžiaus vadovėlį. Tai vat, kai ką reiškia nežinojimas savo istorijos, reiškia, tau supainė pliusą su minusu ir tada tam viskas atrodo kitaip, arba garsusis šūkis, reiškia, čia jau tarpukario, targovičienai patriotai. Atseit, reiškia, Lenkai užgrobė Lietuvą, parašė gegužės 3 dienos konstitucija, o štai targovicininkai reiškia su Kosakovskio etmonu prieš akį bandė gelbėti Lietuvą. Gerbimiai, ten visiškai atvirkščia istorija, reiškia, ten iš tikrųjų ta, kai rašė konstituciją, ten ne tik Lietuvos nėra, bet ir Lenkijos karalystės ten nėra, ten yra Lenkija bendražodis. Ta prasme, jie kai rašė, tam klausimui neskyrė dėmesio, bet tą problemą ištaisė per tarpusavį įsipareigojimą tą įstatymą. Bet kad targovicininkai ieškojo, kokiu pretekstu rusams užpulti, tai jie ieškojo visokių priežasčių ir sugalvojo sužaisti štai šitą kortą, reiškia, ir tada tą įrašė. Bet tai Peterburgė surašytas Targovicos konfederacijos aktas, tai yra iš esmės tas pats, kas yra Donetsko ir Luhansko liaudės respublikos. Nu tai kažkaip taigi reikia viską apiformuoti, kažkokia tarpinė būsena turi būti. O mūsų reiškia galvose, tai čia ne šiaip savo galvose, bet akademinėse galvose buvo jau įtvirtinta, kad reiškia ten tie targovicininkai galbūt Lietuvą gelbė. Ir mes turėjom labai rimtą diskusiją tuo metu pedagoginiam Lietuvos psichologijos universitete su kitų laikotarpių istorikais, kuriems paskui faktais įrodėm, kad jie čia daro esminę klaidą. Negalima žmogaus, kuris su Rusijos kariuomenės uniforma priekį atlydi Polocko korpusą ir užima Vilnių, vadinti Lietuvos patriotų. Tai tada jau, žinot, kapsukas ir tada jau didesnis patriotas. O čia reiškia, nu tiesiog akivaizdus su Rusijos pastatytas žmogus. Tai va čia yra tie dalykai, ką ta knyga bando gydyti, nu atkreipti žmonių dėmesį. Štai vienas iš pristatymo žmonių pasakė tokį dalyką, sako, o tu žinai, sako, Petro pirmojo ta žmona, Jekaterina pirmoji, taigi lietuvė buvo. Nu ir kas, sakau, kad jinai buvo Lietuvoje gyvus, tai kas čia džiaugtis mums dabar reikia? Didžiuotis. Taigi eina kalba ne apie tai, eina kalba, kad tuo metu vyko Šiaurės karas, kuriuo metu reiškiasi Lietuva su Rusija nekariavo, bet įvyko švedo-rusų mūšis prie Poltavos, kuris iš esmės pakeitė geopolitinę situaciją. Ir Augustas II valdžią atgavo iš Petro I rankų kaip dovaną su savaime jau ir tam tikra priklausomybė, kuri buvo, na, tam bandoma paskui įtvirtinti visokiais būdais, iš karto nepavyko, bet ta prasme jau Rusijos realis jau prieš mus tūpė nuo 1717 metų, tik tai, kad su saksais jie nelabai ten gali dar mūsų virškinti ir šiaip ten Rusija labai silpna. Tai va čia yra tokie dalykai, bet tai yra to proceso pradžia. Rusijos dominavimo pirmieji žingsniai, kurie paskui stiprės jau vėlesnės epochos. Tai ta Rusija
ne jinai viena, yra ir Prūsija. Dvi pagrindinės valstybės, nes Prūsijai reikia sujungti savo žemės. Prūsija su Brandenburgu, čia kaip tik Lenkija per vidurį, nu tai jinai nori kaip nors, geras žodis, suapvalinti sienas. Taip vadinti, suapvalinti. Nu tai vieni apvalina, kiti sako, mes jau ir taip kontroliuojam šitą šalį, tai nesusitaria, kiek čia apvalinti, o kiek sukontroliuoti, ir dėl to mes taip ir sėdim, reiškia. Ir taip gaunasi toksai keistas dalykas, kad Rusija pateikdavo save, čia jau Jekaterinos gerbėjimą, mes jūs ginam nuo Prūsijos invazijos. Iš čia atsiranda terminas, najesnėjšo imperatoro, šviesiausia imperatorė. Privalomai rašyti ant visų dokumentų buvo šitas terminas, 18 amžiuje visų rašydavo taip. Nes jie jau yra šito krašto suverenas, bet šita nedrausminga tauta vis dar nesupranta, kad kam jinai turi būti dėkingi už savo egzistavimą. Todėl, nu čia aš jau pakalbu, kaip jie Katerina dėlioja tos daiktus. Tai jūs supraskite, kokiam jie iškreiptų veidrodžių pasaulį gyveno, bet dar ir tebe gyvena šiandien. Nes daug kam atrodo, kad čia gal ir neblogai buvo, tai net nuo Lenkų išvadavo. Tai nuo Lenkų niekas neišvadavo, nes Lenkų lenkiškumas niekada taip nesuklestėjęs buvo Lietuvoje, kaip 19 amžiaus pradžioj. Kada bendroje kovoje prieš rusus jau nebuvo labai buvo svarbu, ar tu lietuvis ar lenkas, buvo svarbu laisvė. Taip jau yra. Tai, o tais laikais ankstesniais, nu niekas ten tų lietuvių nei stumė, nei labai ir protegavome, kaip buvo, taip žmonės taip tradiciškai ir gyveno. Tai apie tas kalbas dar gal kelius žodžius aš irgi pasakysiu, jeigu leisite gerbiamoji. Tai, žinot, kokią kalbą kalbėjo žmonės? Kalbėjo ta, kurie ir šiandien mes visi kalbam savo namų kalbą, bet viešoji kalba buvo lenkų kalba, kurioje buvo labai didelis procentas lotynų kalbos. Kuo arčiau 17 amžiaus, tuo daugiau. Kai kuriuose tekstuose 20% lotyniškai. Nes nebuvo įsivaizduojama, kad kalba yra kažkokia ideologinė priemonė, reiškia, nu, kaip jau yra, taip yra. Bažnyčiose pamaldos vykdavo daugiausia lotyniškai. Nu, ta prasme, irgi ne, dominavo lotynų kalba, ne lenkų. Lietuvos kariuomeniai dominavo polonizuota vokiečių kalba. Kadangi su Saksonija bendra kariuomenė reguliavimus naudojo, tai komandos yra, na, visokios ten. Visokas sulenkintom modemom vokiečių kalba. Tai va čia yra tas kalbinė situacija, lietuvių kalbos buvo nedaug, bet jinai niekur nebuvo dingus. Ir Kosciuškos sukilimo metu, reiškia, kai reikėjo kreipti žmonėms suprantamą kalbą, išėjo lietuviškas atsišaukimas. Kai mūsų sovietmečių mokino lietuvių literatūros, tai mes skaitydavom tokį, žinot, leidinėlį, Broma atvertą inkviečinstį. Nu tai Jėzus ten paskaitai, neina ten supras, kas ten per kalbą, bet paaiškėjo, atidžiau patyrinėjus, čia kolegos literatūros tyrinėtai, kad tą Bromą parašė lenkas, kuris atseit mokėjo lietuviškai. O jau atsišaukimą rašė lietuviai, tai dėl to reiškia skiriasi iš karto kalbos pobūdis. Nu tai dabar irgi mes paprašytume kokio nors šiek tiek pabuvusio Lietuvoje žmogaus, kad jis kažką parašytų. Tai čia yra daug dalykų, bet esmė tokia, niekas lietuvybės ten nespaudė, jokio užsakymo nebuvo, niekas iš vis tais dalykais tuo metu per daug nesirūpino ir dėl to taip paprastai viskas yra atrodo. Tai yra ilgalaikio gyvenimo vienoje valstybėje tiesiog pasiekimas. Ir dėl to kažkokio lenkų bandymo užvaldyti Lietuvą nėra, nes jau nusistačiusios yra taisyklės, dar iki 17 vidurio taip pasivaržydavo, nes būdavo tokių bandymų, paskui tas prarado aktualumą, nes jau tapo tradicija nustatyta ir viskas. Taip, Valdai, perėjau ir tą kalbinį aspektą, kurį ketinom aptarti, bet aš vis dar grįžtu prie tos geopolitikos. Man labai aktualu ir svarbu. Rusija, Prūsija, aišku, ar ne? Bet ar turėjo abiejų tautų respubliką draugų? Ar turėjo sąjungininkų, su kuriais galėtų projektuoti kažkokią kitą ateitį, bandant išsivaduoti iš Rusijos protektorato? Vienas buvo. Reikalas tas, kad mes iš tikrųjų niekam nebuvom labai reikalingi, bet labai visiems rūpėjo mūsų teritorija. Nu, kaip sakant, kaip man dėdė sakydavo mažam. Kur tu vakarė dėdi batukus, jie labai gražus, kai įsimego. Nu tai va, tai čia panašiai reiškiasi. Mes tų draugų labai iškių neturėjom, turėjom daug konkurentų, o to taip pat ir priešininkų. Šiaip pagal natūrą tikrasis mūsų sąjungininkas turėjo būti Austrija. Tuo metu dar ne Austro-Vengrinai, bet nes Austrija arba tiesiog Šventosios Romos imperija. Todėl, kad tai buvo katalikiškas kraštas ir mūsų visą laiką valstybė manė, kad mūsų saugumo garantas yra va šita Habsburgų Austrija.
Tuo labiau, kad 17 amžiuje iš tikrųjų Lietuvos Lenkijos pagalba išgelbėjo šitą valstybę nuo turkų pavojus. Ir tai buvo laikoma, kad nu, jeigu čia kas atsitiktų, tai vis tiek yra popiežius, reiškia, yra vat, valstybė ir jinai tenai pasirūpins ir ten Dievas mumis pasirūpins ir panašiai. Realiai tas nelabai suveikė. Bet, reiškia, vienas toksai draugas buvo visiškai netikėtai, atsirado 1787 metais, kada, na, tokia ant trumpo pavadžio laikoma abiejų tautų respublika, rusai ten padarė tokią gerą sistemą, kad nosies nepakeltum ir pigiai kainuotų dar tą kontrolę, tokią nuolatinę tarybą pasodino, be kurios nieks nevyksta. Jinai tarsi nieko konkretaus nedaro, bet viską kontroliuoja. Bet žinot, nu, visi supranta, kad Rusijos kariuomenė užgrius, mūsų kariuomenė maža, nu, tai, kaip sakant, paklauso. Bet reikalas tas, kad Turkija paskelbė karą Rusijai, Rusijos kariuomenė žygiavo kariauti su Turkija, o žinot, pėsčiom ten keli mėnesiai, ta prasme toli, tai vėl greit negrįš, reiškia, ten dar Švedija pradėjo kariauti. Nu, ir vienu žodžiu, tokiai įstoji tokioj situacijai, staiga Prūsija iki tol čilvėjusi su Rusija ir skatinusi čia labai, reiškiasi, gal greičiau pasidalinti tą respubliką, jinai atsiuntė čia naują tokį pasiuntinį, tokį, kuris sako, klausykit, kai iš klauso tų rusų, taigi čia nieko su jais nereikia čia žinėkėti, taigi va, Prūsija jums ateis į pagalbą, padarysim karinę sąjungą taip pat, ar kaip nors kitaip išspręsim vienu žodžiu, tai žino, ten 4 metų Seimo pradžioje tokios kalbos turėjo ausis, kurios klausė, tai o, tikrai, žiūrėkit gal Prūsija. Ir tada visi jau Prūsija galinga karinė valstybė, dar Friedrichas II miręs, bet dar nesenai, dar atrodo ten jinai. Nu ir mūsiškiai, kaip sakant, jau ėmė klausyti, kas jiem yra sakoma ir labai rimtai. Ir iš tikrųjų 1790 metais buvo pasirašyta gynybinė sutartis su puolamaisiais elementais. Iš principo atrodė mums labai gerai, tai yra, jeigu mus kas nors užpuls, atžygios Prūsijos kariuomenės 400 tūkstančių ten rimtų pėstininkų, nu tai jau šis tas, reiškia, žinant, kad jie ten stipriausi pėstininkai tuo metu galbūt Europoje buvo. Ir, reiškia, mes čia tuoj susiorganizuosim tą kariuomenę 100 tūkstančių ir viskas, Maskva daugiau 100 tūkstančių ten nelabai pastatys. Aišku, kas buvo gilesnį supranta, už dyką nieko nebūna. Ten realiai jie tokį planelį turėjo, tokį, reiškia, tai padaryti, kad sukeisti visiems žemės, kad jiems liktų didelis gabalas, o jiems kariauti nereikėtų. Nu, jie ten tokį sugalvojo. Perstumdymo planą čia labai ilgai pasakojo. Tokius Herzbergo planus, reiškia. Nu, bet tai bet kokiu atveju tai buvo kažkokia valstybė, kuri kažką tai mums pažadėjo. O kai tu neturi labai ką rinktis, nu, tai tada imi. Ir, reiškia, ir visi šventai tikėjo tą sąjungą su Prūsija. Ką tai reiškia praktiškai? 1790 metais kariuomenės didinimas de facto sustoja, visi užsiima valstybės reformom ir va taip kiek spėjo nuo 88 iki 90 ten padidinti, panašiai tiek jau ir buvo iki pat 92 metų. Atsipalaidavo. Tai panašiai, kaip mes sustoja į NATO, sakėm, karo nebus, reikalingos ekspedicinės pajėgos ten kažkur misijose dalyvauti, sustabdėm šaukimą, reiškia, ir visa kita, nu tai va, tai tokia panaši reakcija buvo ir tuo metu. Nes tikrai buvo ką veikti valstybėje, daugybė reformų buvo padaryta. Ir štai šitas 1792 metais, reiškia, jau visi įsivaizdavo, kad čia dabar ta Prūsija ateis. O Rusija, taigi ką, Prūsijai pasiūlė pasidalinti, reiškia, ir jie, nu, oficialiai nekariavo prieš mus, bet ir neatsiuntė to korpuso. Tai, kaip sakant, yra Lenkijoje 2 mokyklos. Viena sako, taigi iš anksto aišku buvo, kad Prūsija apgaus. Nu, negi jie dabar čia tai pasiūlys. Nu, jie čia kažkokią naudą turėjo, jiem pasiūlė geriau ir tai pasibaigė. Tai čia yra vadinamoji, reiškia, Krokuvos mokykla, kuri sako, kad iš viso čia nereikėjo tais Prūsais tikėti, reikėjo tyliai sėdėti, ramiai. Ava, gal Jekaterina būtų mirus, gal būtume kaip nors pratempę. Ir viskas būtų gerai. Tai čia viena. O kita Varšuvos mokykla sako, ne, tai čia nepakankamai ir karingai buvo nusiteikę, reikėjo dar stipriau nusiteikti, būtume sulūpėmės tos rusus, ten beveik ir būtume, ten, nu, biškai nelabai galėtume, bet gal kas nors, kai būtume kariavę, tai gal būtų ir padėję, nu, vien žodžiu, tai 2 tokios mokyklos. Tai mane, žinot, kas žavė, kad Lietuvoj iš vis nėra diskusijos, kodėl pražuvo Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Iš vis toks klausimas nėra keliamas. Daugelis net nežino, kad 18 amžiaus pabaigoje dingo valstybė nuo žemės paviršiaus. Mes net nediskutuojame priežastis.
Tai 19 amžiuje Lenkijoje vyksta diskusija, o pas mus visuomenė net nežino iš jūs, kad ten kažkas būtų. Tai įsivaizduojat, kokia yra didžiulis skirtumas ir tada tu pradedi diskutuoti, na, tokiam paprastam žmonių tarpe, tai yra iš tikrųjų sunkus klausimas. Bet jūs paklausėt, o aš kurią mokyklą atstovauju. Žinokit, Miečius, studijų metais skaitant Kalinką skaitai vieną pusę, paskaitai ten Lojaką kitą pusę, reiškia, ir taip dėlioja, taip dėlioja. Tai aš tik tai tiek galiu pasakyti, kad aš tikrai būčiau ėjęs kariauti ir būčiau tuo metu už tai, kad mes geriau bandyti ir daryti ir žūti su kartu rankom, negu ten kažkaip tai galbūt pratemti, kolaboruoti, nes tiesiog būtų suvirškinę tyliai ir net nebūtų nieko lygiai. O kada ta kova buvo, tai paliko legendą kovos. Ir kas 30 metų, 19 amžiui, vyko kova už tos valstybės atstatymą. Jau paskui 20-am jau pasikeitė mūsų vizija, bet dar 19-am iki 63 metų sukilimo iš esmės dar buvo kariaujama už senąją valstybę ir kaip už jas trečios dienos konstituciją. Tai mano atsakymas būtų teisingas toksai. Reikėjo 17-am amžiui sėkmingiau vykdyti reformas. Va, kur viskas lypi. Reiškia, ir ten kai kurių nepasisekimas kai kurių reformų turėjo įtakos, kad mes, reiškia, jau 17 amžiaus antroje pusėje jau nebesugebam lygiavertiškai kovoti nei su Švedija, nei su Maskva. Nu, kažkaip pakariaujam partizaniniu būdu, padedant sąjungininkam, tai kaip nors, reiškia, bet iš esmės ten slypi atsakymai. Bet tai nereiškia, kad buvo viskas pasmesta. Nes, žinokit, istorija būna visokių progų, bet tu jas panaudoji arba nepanaudoji. Bet jeigu miegi, tai garantuotai gerai nebus. Ačiū už paskaitą, Valdai, bet vis tiek dar noriu paklausti, vėlgi į tą patį daržą. Sakai, kad, na, eitum kariauti, bet dabar Varšuvoje esančio Lenkijos mokslo akademijos istorijos instituto mokslininkas daktaras Adamas Danilčikas jau skaičiuoja, kiek galėtų ir ta tikimybė būtent apie 1792 metų karą. Ir jo toks vertinimas yra, kad vis tik galima buvo laimėti, jeigu, aišku, būtų pasitelkta ne tik bajorija, bet ir visos visuomenės pajėgos, valstietiniai ir taip toliau. Klausimas mums būtų ne tik apie tą karą, buvo galimybė laimėti ar ne, bet apie Didžiosios Britanijos poziciją. Ar būtų galima galvoti, kad būtų kažkaip kitaip, perėdų jau tą alternatyvę istoriją, jeigu būtų Londone sprendimai priimti kiti, kaip pačiam atrodo? Tai žinoma, sutinku su tuo, kad laimėti buvo galima ir tų progų per tuos 4 metus buvo ne viena ir ko gero pati įdomiausia iš jų yra tai, kad kadangi Rusija buvo įlindusi labai rimtus karus su švedais ir su turkais, tai buvo sumanimas smogti Peterburgą. Du buvo dalininkai, buvo Prūsijos kariuomenė, ir anglių, ir britų laivynas, paprastai vadinam. Aišku, Prūsija pinigų neturėjo, nes ten kelis kartus jau buvo surinkus daug dalinių ir išėjo visas išdas, ten žodžiu, bet pinigų kariauti negali. Nu ir jau sutarė tą Peterburgą imti ir kaip tik vat, išnaudojant tą 1790 metų sutartį ir mes būtume tame dalyvavę. Nu jau jie ten nurašė mūsų kariuomenę, kad labai prasta, tai didelių uždavinių ten nekėlė, nu, bet vis tiek kažkas būtų buvę. Bet žiūrėkit, ką daro Peterburgas. Peterburgas neturi kariuomenės, kaip atsipirkti to labiau laivyną, atsipirkti britų laivyną, kuris ten viešpatavo pasaulį, šansų jį ten neturėjo jokių. Tai jie tada pasiuntė grafui, Vorozovui, jau sumeluot sumą senai, atrodo 30 tūkstančių guldenų ten jam pasiuntė. Na, žodžiu, rimta pinigų suma, kažką daryti su to. Ką daro ambasadorius? Nuperka laikraštininkus ir nuperka, reiškia, poziciją. Nu ir visi laikraščiai rašo, pito jaunesnė vyriausybė netitinka nacionalinio intereso, mūsų senasis prekybos partneris, iš kurio mes čia visi gyvenam, Rusija, tikrai mums nėra priešas, mes maitinsim prūsų kariuomenę, iš kokios vis tiek jokios naudos. Nu ir Ir baigėsi karas. Karo nebuvo. Tai mums šitas absoliučiai nežinomas ir šiaip atrodo epizodas yra mirties nuosprendis. Jau ten buvo mirties nuosprendis, nes jeigu būtų ta ekspedicija įvykus, tai būtų buvę ko gero kitaip ir mes būtume sudalyvavę visai rimtoje ekspedicijoje.
Tai matot, minkštosios galios 18 amžiaus pabaigoje veikia visiškai pilnai. Tai štai toje knygoje irgi yra aprašytas tas dalykas, kad reiškia yra ir tokie dalykai, kurie suveikia. Ir aš manau, kad mes iš tikrųjų, bet kaip pasakyti, kiekviena tauta yra savosios ideologijos vergė. Tai Stanislavas Augustas Poniatovskis, o ir visos Čartoriskių reformos paremtos tokiu principu. Mūsų šalis atsilikusi ir niekam tikusi, todėl jim turim kopijuoti sėkmingas šalis, pritaikyti jų praktiką ir laimėsim. Todėl jie kūrė reguliarią kariuomenę, todėl pradžio žiūri Saksoniją, paskui žiūri Prūsiją, copy-paste'as reiškia reguliaminai, visa kita ir kita. Ir ką tai duoda, nieko neduoda, už tai, kad Prūsija kitokia valstybė, ten tų kareivių pas juos yra daugiau, reiškia, ir visa kita. O ta diskusiuška nuėjo visai kitų kelių. Jisai pasižiūrėjo, kokios jėgos lypi šitoj visuomeniai ir pradėjo kalbėti šitos visuomenės kalbą. Jisai ką pasakė žmonėms, reiškiasi, jis priminė kovas už laisvę, poetinių žodžių pakėlė tą patriotizmą, apginklavo visą visuomenę, nu kas, kad turėjo to apginklavo ir tada gimė didžiulis nacionalinė kariuomenė, tokia, ką mes šiandien matom Ukrainai. Iš esmės tais pačiais būdais ir štai Tado Kosciuškos sukilimas, nors įvyko tik 2 metai po to nelaimingo 1792 metų karo, jis tapo ženklus didelis karas, na, kuris mums nepasisekė, bet mes tai padarėm rimtai, o kas ten keli mėnesiai, nieko gero, nei vieno mūšio nelaimėjo, nu tai taip, už tai, kad Rusijos kariuomenė patyrusi, ir jeigu reguliari kariuomenė prieš reguliarę, mes neturim šansų. Nu įsivaizduokit, mūsų ta kariuomenė tokia vat staigiai padidinta ir dar ne iki galo ginkluota 64 tūkstančiai, o čia įžengia Rusijos kariuomenės, nu, sakykime, 100 tūkstančių kareivių tiesiai iš Turkijos fronto. Nu tai ten nu, jie patyrė kareiviai. Reguliarai, tai 25 metam paimti ir mes šansų neturim. Lietuvos santykis yra iš vis milžiniškas. Prieš Lietuvą džiugioja 33 tūkstančiai, mūsų tik tai 14-12, kaip skaičiuos. Tai supranta, čia yra kokybiniai ir kiekybiniai skirtumai. O jeigu būtų 92-ais, jie ten kokie nors karalius būtų taręs bajorai pagal visuotinį šaukimą, visi stoja su žirgais, nesvarbu, kad įstatymas 16 amžiaus, bet jie bajorai tam buvo paruošeni mentaliai, kad taip gali atsitikti. Nu jisai negalėjo, nes jisai yra kopijuotojas. Mūsų valstybė šiandien yra kopijuojanti valstybė ir niekaip nesupranta, kad tai, ką mes turime savo, tai yra labai svarbu. Ir kad mes tam tikras patirtis turim pritaikyti mūsų vidiniam mentalitetui, kuris nieko neprastesnis už kitą mentalitetą. Tai va, išmoktos pamokos. Oi, Valdo, iš tikrųjų dabar manau, kad visi po tos valandos Valdo paskaitos turime ir supratimą, ir žinojimą, ir žinomą, ir supratimą, ir jau įsisavinom tam tikras pamokas. O dabar, manau, metas jūsų klausimams. Tikrai matau knygą ir jos autorį sužadino smalsumą, jeigu norite paklausti, metas jums. Mano klausimas dabar išduos, kad kiek žiauriai, nes nieko nežinom. Jūs sakote, būčiau rinkęsis kovoti, ne? Kuo būtų baigėsi? Vat konkrečiai, nes karas yra kažkaip laimimas ir kas būtų baigę? Vat būtų jums kovoję? Ir laimėję. Bet jo, šitą žodį aš suprantu, bet o konkrečiai? Konkrečiau. Aišku, Ramytis būtų paskirtas divizijos vadu. Na, šiandien yra viso. Valstybės prasme. Mums reikėjo 10 metų po gegužės 3 konstitucijos. Mažiausiai 10 metų taikos ir ta valstybė būtų atrodžiusi kitaip. Mūsų užpuolė ir sunaikino ne dėl to, kad mes buvom supuvę. Ir ten gulėjom agonijoje, reiškia, anarchijų paskendę. O dėl to, kad mes iš tos anarchijos ir tos agonijos labai sparčiai ėmėm lipti. Ir kada ta konstitucija sutvarkė valstybės pagrindinės problemas, nes panaikino didžiausias problemas, mūsų statymdavystės, liberum veto ir ten visokius kitokius dalykus, kurie neleisdė mums priimti sprendimų. Kada pertvarkė iždą, kada sutvarkė mokesčių sistemą, kada, reiškia, tai ten buvo toks šuolis, kad visi labiau stebinti suprato, jeigu šitą valstybę dar paliksi kuriam laikui, tai jau paskui tai nieko nepadarys. Nes reiškia, tuo metu pasaulis jau kaip ir iš to absoliutizmo pradeda išeiti.
Buvo laikas, kada tas absoliutizmas buvo toks, nu, stiprinantis valstybės, sutvarkė biurokratijas visokias. Bet jau Prancūzų revoliucija rodė, kad reikia pereiti prie kitokių valstybių, valstybių, kuriuose yra laisvės, kurias valdo tautos. Tai Prancūzų revoliucija vyksta tuo pačiu metu kaip ir čia. Ir mūsų visuomenė, kuri ten anarchiška ir ten kokia nors, bet užtat mylinti laisvę, kūrybinga, reiškia, nusiteikusi išsiveržti ir jeigu jai sudarė sąlygas dabar, pabėgo nuo tos išorinės priklausomybės, reiškia, užbūrė, užpakėlė tą visą, žinot, kūrimą jėgą, jūs neįsivaizduojat, kokia jėga buvo visuomenė tuo metu pakilus. 10 metų mums nebaisus įvakerus, bet mums reikėjo truputį laiko, nu negalima taip greitai visko padaryti. Ir daug trūko ten ir karinių specialistų, ir ten patrankų ir šautuvų, nu ten visko daug trūko, reiškia, bet mums reikėjo tokio laiko. Ir visą laiką yra tikimybė, kada tu pradedi karą, kažkam kitam jis yra naudingas. Nu ir jisai tavo arba palaiko, arba duoda pinigų, arba pats kažką užpuola tuo metu. Ir tada taip tos valstybės ir išlikdavo mušė. Juk, pavyzdžiui, jeigu mes pažiūrėsime 1655 metų padėtį, kurioje buvom atsidūrę, kai visa mūsų teritorija buvo užimta švedų ir maskvėnų, nu tai, reiškia, jau atrodė visiškai beviltiškas ten reikalas, nu bet ten Danijos, Švedijos karas dar įvyko, o paskui Danus atėjo gelbėti, reiškia, ten vokiečių kariuomenės visokios, atplaukė Niderlandų ten laivynas, reiškia, ir tada svarstyklės į kitą pusę, reiškia, nu ir mes tada šiaip ne taip, va ten su sąjungininkais, nes nėra taip, kad visi, bet va nebuvo taip, buvom paimti tą gniauštą, va tų trijų erelių, formulė yra baisi, už tai, kad mes neturėjom net iš ko pagalbos paprašyti. Nu visur jie aplinkui buvo. Nu negi Švedija padės mums, o be to Švedija pati turėjo reikalų. Tai va, tai čia yra toksai daiktas. Tai aš manau, kad nebūtų pakeitę tas istorijos. Bet kartais mes jos ir negalim pakeisti, bet mes turim padaryti viską, kad tos valstybės išgyventų. Ir tą turime daryti ne tik, kai jau karas ateis, nes tada mūsų jėgos iš esmės tilps į vieno žmogaus galės, kokios jis ten tuo metu bus. Bet dar tas laikotarpis iki karo yra tas laikas, kada reikia daryti esminius pokyčius. Ir aš labai džiaugiuosi, kad aš tą dabar Seime galiu daryti, nes tu ten pradedi pavyzdžius dėti, reiškia, visi ten nebežino, ką sakyti. Jeigu dar yra tokių miegančių ten, taip pat ir vakaruose, žinokit, kai naini pradedi pasakoti tos dalykus, nu, tai jie ten tada pradeda biškai darytis, reiškia. Tai va, istorija yra baisus ginklas. Tai va, taip. Toks yra irgi laikas. Taip, tai dabar, jeigu galima klausimas, tada kokia būtų visi dėl Kaliningrado, ką mes galim kaip Lietuva padaryti? Man atrodo, kad čia aiškiai parašyti. Toks atsakymas. Reikalas tas, kad reiškia visos tokios laikini sprendimai, koridoriai ir visokie kitokie dalykai, jie yra visą laiką silpnosios vietos. Tai tais laikais, apie kuriuos aš rašiau, reiškia, nebuvo Kaliningrado problemos, bet buvo, na, tas, sakykime, didžiosios Lenkijos ir Pamario problema, dėl ko Prūsija visą laiką buvo suinteresuota sujungti Prūsiją su Brandenburgu. Nu ir ten visą laiką, va tas, tokios geopolitinės įtampos, jos yra labai pavojingos ir mes esame dabar, kaip sakau, tarp Prūsijos ir Baltarusijos, reiškia, tokioje labai keistoje vietoje. Ir tai, žinoma, nesudaro sąlygų ilgalaikiam klestėjimui. Žinoma, jeigu ten Rusija subirėtų, pasikeistų, ten kažkas, nu tai tada gal kaip nors kitaip atrodytų, bet reiškia taip, kaip yra šiandien. Tai yra neišsprendžiama geopolitinė problema ir jinai yra ir bus, reiškia. Tai nuolatinis įtampo šaltinis. Nu kaip kokia nors Gibraltaro buvimas visą laiką Ispanijos karalystėje buvo galvos skausmas. Nu tai va taip yra, reiškia, ir tu negali niekaip kitaip padaryti. Čia yra geopolitiniai dalykai. Tai, nu ką aš... Taip ir yra, reiškia, iš esmės, jeigu jūs pasižiūrėtumėt, aišku, ką ten NATO galvoja, jūs nematysit, bet reiškia, ką Rusija planuoja, žiūrėkit Zapado scenarius, nu tai jūs ir pamatysit. Nu tai tas ir yra. Kaip čia tą problemą išspręsti? Mano klausimas būtų, mes kalbėjome apie tą potrauminę istoriją 18 amžiuje ir jūs sakėt, kad tai yra istorija, iš kurios reikia pasimokyti, ko nedaryti, ar net kiek nebūti pasiviem ir kokių klaidų galbūt nekartoti. Tačiau ar yra iš 18 amžiaus politikų ir lyderių to, ko mes galėtumėm pasimokyti? Ar buvo kažkas, ką jie darė iš tikrųjų gerai ir tai buvo pavyzdys mums? Ar ten nieko tokio pavyzdingo, ko galim pasimokyti šiandien nebuvo? Buvo labai daug gerų pavyzdžių. Aš turiu keletą herojų, pasakysiu jums tiesiai. Vienas iš tų herojų yra Domas Kazimieras Čartoriskis,
kuris, reiškia, jam siūlė būti mūsų valdovu, bet jis atsisakė, sakydamas, kad aš nenoriu būti valdovu, aš noriu užsiimti švietimu. Ir jisai, reiškia, jau 64 metais atsisakęs būti valdovu, 65 metais jisai deda širdį ir, nu, nepaprastą galvą ir žinias, nes tas žmogus buvo iš tikrųjų išugdytas labai rimtose mokyklose, švietimo sistemai. Tai Varšuvos kadetų mokykla yra ta, ką jisai, kam jis vadovavo, kaip idėjinis vadas, kaip komendantas, ir taip pat labai daug rankos pridėjo prie švietimo sistemos. Ir ta švietimo sistema, nu, žinokit, neįsivaizduoja, kaip jinai pajudėjo į priekį. Tiesiog rinko geras metodikas, dėliojo gerus vadovėlius. Mano vienas draugas renka vadovėlius ir jisai tvirtina, kad matematikos vadovėlis 18 amžiaus yra geriausias kada nors buvęs Lietuvoje. Aiškiai, konkrečiai, detaliai, suprantama kalba, parašytas. Tai va, ten buvo tokių įkurta organizacijų, ten elementariųjų knygelių, reiškia, ten tokia kaip asociacija ir daugiau. Tai visų pirma, švietimas. Čia yra asmeninis dalykas. Kuo daugiau gyventojų yra apšviesti, kuo jie gilesnės žinias turi, kuo geriau paskirstyti uždaviniai, ką jie turi daryti. Tai yra santykis tarp aukšto ir aukštesnio mokslo. Nu, ta prasme, visus tuos dalykus. Tai čia yra Domo Kazimiero Čartoriskio darbai, o mažai kas žino, kad šitas žmogus ne tik vadovavo Lietuvos gvardijos pulkui, kuris stovėjo Varšuvoje, bet taip pat, reiškia, jau po labai liūdnų laikų, 1700-ais, po pirmą padalinimą, kitaip sakant, jisai apsiima vadovauti Lietuvos kariuomenį. Aš kažkada straipsnį apie tai rašiau. Ėmė vieną algą, nors atliko dviejų divizijų vadų funkcijas. Nu, realiai jisai net nebuvo etmonas, bet jisai buvo toksai vat, komendantas dviejų divizijų, kas ir buvo visa kariuomenė. Tokia keista, atsisakė atlyginimą. Ir dirbo, tikrai bandė prikeltą kariuomenę. Tai man atrodo, taip atrodo tikras patriotas. Karolis Stanislovas Radvila, reiškia visų anekdotų karalius ir Lenkų pajuokos objektas, bet štai Varšuvos Seime, šitam 4 metų Seime, išgirdęs, kad reikia ten didinti kariuomenį ir kad karalius skiria dalį savo brangenybių kariuomenės finansavimo klausimam, atsistoja Seimo salėje ir sako, statau 8200 legioną savo pinigais. Įsivaizduojat tokį pasakymą, tai žmogus turintis 60 milijonų jau skolų tuomet. Jisai sako, tai koks skirtumas, dar vienas milijonas. Ir ten, bet žinot, bet tie pavyzdžiai, įsivaizduokit, tas pasakymas, visi ten sako, gal paminklą žmogui pastatyti ir taip toliau, bet po kitą dieną ateina Rusijos, kaip paskui paaiškėjo šalininkas ir sako, tai jis čia sugaudinėja. Jisai neturi iš ko mokėti pinigų savo dvaro apsaugai milicijai ir bandys tą miliciją dabar pakišti po to pulkų, reiškia. Ir žinokit, tas pasakymas galioja 200 metų, kol aš rašydamas disertaciją faktiškai įrodžiau, kad jis tikrai buvo pasiruošęs statyti tą legioną ir galų galę tą 1440 pulką savo pinigais pastatė tiksliai tą dieną tiek, kiek turi būti. Tai jis neteisingai apkaltins žmogus ir jisai iš tikrųjų norėjo padaryti didelius dalykus. Ar ten buvo realus tas planas ar ne, tai čia galima diskutuoti, bet tai rodo upą. Ir dar vieną dalyką, yra tūkstančiai herojų, tai yra 1792 ir 94 metų karo metu rinktas aukų rinkimo vajus. Yra tokios knygos tų aukų. Tai ten, kai skaitai, tai ašaros rieda. Aukoju ten 7 vežimus šienų kariuomenė, kitas ten žirgų kažkiek. Močiutė ten kažkokių protėvių brangenybės, o vaikinai rašo, aukoju save 2 metam tėviniai. Taškai. Tai kai tokius daiktus paskaitai, tai tada supranti, kas yra targovičienai patriotai ir visos tos nesąmonės, ką ten rusai kabina, tai va, apie ką mes kalbam, apie mūsų visuomenę susimobilizavimą tuo sunkiu momentu, ir kaip ten kas stengiasi, ir kiek ten tų savanorių buvo, ir iš ko ten tie dalgininkai formavosi, niekas jiems žemės ten aiškiai nedeklaravo, kad duos, bet jie tiesiog kovojo už savo tėvynę. Tai va čia yra tūkstančiai gerų pavyzdžių, kuriais galima remtis ir kuriuos galima rodyti ir apie kuriuos reikia rašyti knygas, bet dėja kažkodėl pas mus niekada apie tai knygų nerašo. Bet rašo apie Masalskį vyskupą, rašo apie kitus tokius, reiškia, va, apie Kosakovskius, reiškia, nu tai ką žinau, nu kodėl taip yra. Ir tada prieini prie tos išvados, kuris einam nuskambėjo, kad mes turime formuoti istorinę politiką, mes turime tų paieškoti pavyzdžių, o neleisti visko savyjeigai, kaip kam ten, pasakysiu rusiškai, zablagarasudica. Mane, aš jau reikia įmeiti, kad dėjau paklausimus dar.
Vienas dalykas, aišku, grožinė literatūra, man atrodo, vienintelė knyga, bet ta epocha tokia, nu, be šienapjūtės, da yra dabar Sabaliauskaitės romano ketvirta dalis. Jūs kaip 18 amžiaus istorikas, kaip įvertintumėt tą literatūrinę tos epochos interpretaciją? O kitas jau labai kontroversiškas klausimas. O ar atnešė tas valstybės padalinimas kažką gero? Pasakysiu taip, ištisai Sabaliauskaitės visos nesu perskaitęs, todėl negaliu labai komentuoti. Esu paskaitęs keletą dalių, norėjau pasižiūrėti, kaip jinai konkrečius dalykus traktuoja. Man nepatiko jos tematika, nes jinai labiau yra apie Rusiją Lietuvoje, reiškia, negu apie Lietuvą kaip tokią. Tai tas man šiek tiek nepatiko, bet aš tikrai nesiimu vertinti, nes nesu perskaitęs tikrai jos visų knygų, tai taip ir sovietai sustosiu. O dėl to, ką gero davė, nu tai taip padidėjo Prūsijos teritorija, iš esmės atsirado tokia teritorija, nusinojojo rytų Prūsija, jinai čia atvyko, padarė gerus žemėlapius, reiškia, vat ir mano gimto Aleksoto, ten kaip tik patenka apylinkės, sutvarkė, įvedė, reiškia, ten įvairius tokius pertvarkimus. Nu tai, principai, gal ir gerą pusę, na ir nuo tų visų dalykų liko Napoleono kodeksas, reiškia, kuris leido paskui nacionalinį. Ta prasme, mes visą laiką galime rasti kažkokių teigiamų dalykų, bet jeigu pagalvot apie tai, kad mūsų tam 19 amžiui realiai nėra, ir dėl ko aš, man šiaip patinka tas 19 amžius, bet labai nepatinka Lietuvoje, mes tai tamsieji amžiai. Kas mūsų istorija? Dvarelė, uždarytas universitetas, tremtis, reiškia, nu ten daug dėvė kokią nors ten archeologinė komisija, ar ten lietuvių ten mokslo bičiulį, nu bet tai čia yra, palyginkit, kas tuo metu vyksta kokioj ten Anglijoje, Prancūzijoje, kolonializmo epocha, geografiniai atradimai ir visokie ten technologijos šuoliai, nu tai mes tik tai mažas toks, tokia provincija, kurioje per tamsius debesis keli spindulėliai prasiskverbia. Na taip čia gal taip pasakysiu. Tai aš dėl to manau, kad jeigu mūsų valstybė būtų gyvenus laisva ir nepriklausoma, išsigydžius iš tavo savo įvairių tų problemų, kurias tarkiko dirbtinai visos valstybės kaimynės palaikė, kad mes nepakiltume, tai būtume gyvenę normaliai. Kaip ir šiandien mes gyvenam, pažiūrėkit, 30 metų, nu taip nejauti, bet kai nuvažiuoji užsienį ir grįžti, tai pamatai, kad čia didžiulis progresas, nes kiti ten, tai jau tik 2 žingsnius, o mes visus 12. Noriu, gerbiamas profesoriu, paklausti jūsų. Visų pirma, aš vadovaujus tuo, kad anuo metu lemdavo svarbiausia ne žmonės, o lemdavo asmenybės. Tai asmenybė Kosciuška, nusikaltęs Rusijai, sugebėjo atkurti Rusijos imperiją autonominę Lenkijos karalystę. O štai mūsų Kleopas Okinskis, kuris buvo reiškia, senatorius Rusijos ir vadinasi slaptasis patarėjas Aleksandro I, nors jis pateikė projektą atkurti, bet nebuvo priimta. Ir kaip žinome, vienos kongrese vėl susitikęs Kosciuška su Aleksandru I pasiekė ir, taip sakant, jau tarptautinės teisės pagrindu buvo atkurta Lenkijos karalystė, vadinama kongresinė. Tai kodėl Oginskijui, draugui Aleksandro I, nepavyko, o nusikaltėliui, kuris sėdėjo 2 metus kalėjime, Kosciuškai, pavyko. Aš manau, kad ne vien Kosciuškos pokalbis su Aleksandru nustatė šitos dalykus, bet bendras vienos kongresas, kuris, reiškia, siekia pasiekti tam tikras pusiausvyras ir užtikrinti tam tikras teises, siekiant sukurti ilgalaikį taikų pasaulį, nes vienas kongresas iš tikrųjų turėjo tokią viltį, apie kurią mes vis svajojam, bet niekaip mums nepasiseka, sukurti kažkokį stabilų pasaulį. Ir tam vienas kongrese iš tikrųjų buvo dėliojama ganėtinai svertai. Reikia pasakyti, kad Tadas Kosciuška dėka savo ypatingų idealistinių įvaizdžių, kurie pagristi buvo jo tikrom vertybėm, tai yra žmogus, kuris visą laiką kaip kalbėjo, taip darė, taip ir galvojo. Visus tris dalykus, jisai buvo didžiulis autoritetas ir kiti autoritetai su juo bendraudami stengdavosi įtvirtinti savo statusą. Tai tą ir Napoleonas darė, reiškia, bandė ten šnekinti, kad jis būtų. Ta pati darė Aleksandras, kadangi Aleksandras jisai labai norėjo sukurti tą Rusiją tokią europietišką.
Ir jeigu jam būtų pavykę, sakykime, na, prikalbinti Kosciuško, kad jis taptų jo slaptuoju patarėju ir senatoriumi, tai jis būtų nupirkęs visą šitą tautą. Ta prasme, čia yra tokie dalykai, bet vis tik tai daug ką lemia sudarant tai, kas jėgų balansas. Ir tas jėgų balansas buvo Rusijai ir naudingas, ir nenaudingas, nes kad jinai galės valdyti visą Lenkiją, jinai neturėjo tam jokio rimto pagrindo, bet būtent su ta autonomija jie gavo tą didžiulį mandatą valdyti Lenkiją ir jie pasirašė, nes tiesą sakant, ta Lenkija, kurią valdė Rusija, buvo didesnė už tą Lenkiją ir Lietuvą, kurią jie valdė po trečio padalinimo. Tai čia yra tokie sudėtingesni šiek tiek dalykai, bet jūs labai teisingai pastebėjot, faktai tokie yra, reiškia, ir tokia būtų mano interpretacija. Mes turim labai gražų barokinį Vilnių. Ar jums netrodo, kad jisai čia taip iškilo galbūt kariuomenės sąskaitos dėka? Nes silpna kariuomenė, o tokias grožybės stato. Pinigai gal ten buvo akbojami. Ačiū. Norite traukti mane į vidaus kovas? Aš jums pasakysiu taip. Jeigu mes žiūrėtume atskirais laikotarpiais, tai kai kurie dalykai, kurie paskui buvo labai tokie, na, blogi ir išsmerktini, kažkokiu laiku gal buvo visiškai logiški. Tai yra tas pats kariuomenės silpnumas. Juk kodėl 1717 metais buvo sudaryta nuolatinė kariuomenė su fiksuotu biudžetu? Todėl, kad prieš tai buvo didžiulė problema, kadangi kariuomenė negaudama ilgų plėšė kraštą. Ir labai mes kentėjom, labai stipriai kentėjom ir tikrai tai yra nelaimų laikas. Ir žmonės norėjo išspręsti tą problemą ir sugalvojo unikalų būdą. Reiškia, sugalvojo, kiek ten tų pinigų bus, užfiksavo ir kariuomenės daliniai dar patys susirinkti tas algas turėjo. Kad net jeigu visiškai neveiktų fiskalinė sistema, nu vis tiek kariuomenė kažkaip gyvens ir neplėštų gyventų. Išsprendė tą problemą. Bet jie negalvojo, kad šita sistema išgyvens su labai mažais pataisymis iki 1775 metų. Ar jūs įsivaizduojate? Taigi neįmanoma, reiškia, visos kariuomenės didėja, auga, o čia yra tas etatas 17 metų ir viskas, ir užfiksuoja. Ir tada, norint pakeisti kažką, reikia Seimo sprendimą. O norint pakeisti Seimo sprendimą, tai reikia gerasti sutarimą, kuriame galioja vienmintiškumo principas. Ar jūs įsivaizduojate? Visi užtai. Visi. Nu tai aišku, ten tie žmonės patys jau nebalsuos prieš, jeigu vadai susitars. Bet tie vadai tarpusavį kariavo ir Rusija manipuliuodavo jų tarpusavio karu, tai yra respublikonų, reiškia, ten familijos tos dvi grupės. Bet kai jau jo susitarė, 1744 metais susitarė tos dvi partijos, vis tiek padarytas reformas ir padidinti ten, nu, tiesiog fiskalinės sistemos tvarkyti. Tai tada jau Friedrichas II gyrėsi, nu šiaip taip pavyko tą beprotybę sustabdyti, nupirko kažką ir vis tiek nubalsavo prieš, reiškia. Tai vat matot, kodėl buvo ta valstybė bejėgiška, nebebuvo kaip jai iš to išeiti, nes žlugdydavo tuos Seimų sprendimai nepriimami, o kitaip negalima, karalius pasimprinti negali ir viskas, ir valstybė buvo užšaldyta, dėl ko darė paskui čertoriskai reformas, po truputį pakeitė, kad finansiniais klausimais jau ten daugumo balsų, nu ten tokių padarė, tokių dalykų. Ir privačios kariuomenės. O privati kariuomenė, tai, nu kaip jums pasakyti? Ne panikė, čia yra kitas dalykas, privačios kariuomenės buvo, bet jos turi kitą funkciją, reiškia, jos nėra valstybės gynėjimas tikrai to žodžio prasme, jos karo metu pasidaro pavaldžios. Bet jos nėra, jos atlikdavo kitą funkciją, jos saugodavo tam tikras valdas. Nusiduokit, Radvilos valdė, na, reiškia, 18 amžiaus pirmoje pusėje, nu, nuo penktadalio iki ketvirtadalio, reiškia, Lietuvos teritorijos, reiškia, nu, greičiau gal penktadalis reikėtų sakyti, tai didžiulės valdos, nu, tai jas turi prižiūrėti, turi būti apsauga tenai, kurie prižiūri, nes policijos nebuvo, tovės ten prižiūrėti, tai, nu, bet tai ką, nu, Jeronimo Floriono Radvilos milicija, 1100 žmonių labai gerai sutvarkytos, nu, bet tai yra tik tai Radvilos kariuomenė, nu, jinai negali būti valstybinė. Jeigu Lietuvos kariuomenė yra, įsivaizduokit, pagal porcijas 4000, visą tą amžių 4000. Nu tai Lenkijos ten iki 18 gal siekdavo jau maksimaliai, tai va tiek, o Rusijos kariuomenė yra 350. Tai čia... Labas vakaras. Labai malonu, kad tiek daug mūsų istorijos mylėtojų. Labai ačiū. Aš ką noriu pasakyti. Profesoriaus Valdo Rakučio ir Žilvinės darytojas, gyga nuostabi. Žiūrėkit, kokia puikia.
Ir ta. Labai, labai iliustruota puikiai. Puikus yra, daug naujų žinių jūs atskleidėte. Mūsų istorikam reikėtų į tai labai atkreipti dėmesį. O dabar tokį, kaip sakant, rakurs, reversą kitokį. Man dažnai tenka klausyti iš LRT klasiką. Klasiką radiją. Kada kalba Lietuvos didžioji kunigaikštystė, Lietuvos kunigaikštystė. Didysis kunigaikštis Gediminas. Gediminas, kiek aš girdžiu visą laiką, ausysė man jau 30 metų, net nuo priklausomybės zyzė čia. Kiek aš žinau, jau Smetonos laikais buvo paskelbta, kad Lietuvoje 14 karalių. Juk nebuvo okupuota jinai. Bet dabar, kas svarbiausia, žaidžia. Gediminas, kuris popiežiui rašė apie Lietuvą. Aš pasakiau Lietuvos karalius. Popiežius kreipėsi į Lietuvos karalių. Karalium pasako, karaliau, taip ir taip. Taip, problemos buvo visokios ir religinės. Nesvarbu. Bet šitai ištisai man ausysia zyzė, aš tiesiog negaliu. Mes vat, su Rakučiu atsimenu, kada jis atėjo karalių vardu gražinti. Laikas gražinti. Laikas. Bet mes dar pakovosim. Aš norėčiau pasakyti šitą, žinoma, ten dėl 14 amžiaus, tai mes čia bendraminčiai, viskas tvarkoj, bet gal pasakysiu šiek tiek dėl 18 amžiaus. Žinot, ten yra liūdnas reikalas. Bet, žinot, kai karo istorikas mėgstų patrankas pažiūrėti, kaip atrodo. Nu ir kas ten ant jų nupiešta. Nu tai ten iki 16 amžiaus Lietuvos ten valdovas, ne ten toksai, nu nedaug yra patrankas. Paskui jau po abiejų tautų respublikos jau žiūrėk įdėta Lenkijos, nu Lietuvos ženklai, bet vis tiek yra karalius kažkoks ar herbas, reiškia, ar kas nors ten užrašyta tokio to. Ir žinot, kada dingsta užrašai lietuviški nuo patrankų 17 amžiaus pabaigoje. O kodėl? Todėl, kad kai mes padarėm personalinę uniją su Saksonija, tai rašydavo Lenkijos karalius ir Saksonijos kurfiurstas. Viskas. Lietuva jau trečia. Pateko Žemaitijos ten ir visų kitų valdų lygį. Ir mes esam vaisi provincija. Va tą reikia suprasti, valdovo dėmesio iš vis čia nėra. Jisai tenai sėdi Saksonijoje, kartais atvažiuoja į Lenkiją, į Varšuvą, ten Krokuvą. O čia iš viso. Tai aš labai, kadangi dirbau Saksonijos archyve, norėjau pažiūrėti, o ką tie Saksai ten mus galvoja. Nu ir ieškojau, reiškia. Pasirodo, stereotipas yra nepasikeitęs nuo 18 iki 20 amžiaus. Ta pati, radau dviejose tekstuose. Ten Lenkija, tai ten Vysla teka, ten Varšuva yra, ten netoli Prūsija. O ten, dabar citata, tarp Nemuno ir Dauguvos yra toks kraštas vardu Lietuva, kuriame daug ežerų ir gražių miškų. Taškas. Viskas. Iškietai įsivaizduokit, kai yra valdovo ir tos valdančiosios grupės požiūris į šitą kraštą, tai čia yra provincijų provincija, reiškia. Ir tas vystimas šito krašto yra tik tai tiek, kiek vietinės jėgos leidžia augti. Tai Stanislavas Augustas Poniatovskis jau turi visai kitą viziją, jis jau domisi savo čia tom valdom, reiškia, čia gardinė kažkokias inovacijas daro. Ta prasme, yra toks truputėlį pakilimas, bet Saksų laikais, tai jūs pažiūrėkit, kaip Dresdenas atrodo. Žydintis puikiausias miestas su Cvinglio rūmais, su visom ten, reiškia, tom tvirtovėm, kurios ten yra ir su vasaros rezidencijom, su visus to dalykus apvažiavęs. O kas pas mus nieko nevyksta? Nes kraštas ekonomiškai po truputį lypa iš tos šiaurės karo padarytos dobės. O nėra valdovo, nėra valdovo, rūmai sugriuvę, reiškia. Tai va čia yra tas, ta priežastis ir ko gero didžiausia mūsų nelaimė yra, kada valdovas yra ne Lietuvoj ir kada nėra tų vat, inovacijų ir to kelių. Ačiū Valdui, tikrai tokį pristatymą labai platų 18 amžiaus ir mano pabaigai norėčiau vieną dar aspektą paklausti. Mes kalbėjom apie politiką, geopolitiką, krašto vystymą ir taip toliau. O kiek šitoje knygoje yra moterų? Jekaterina antrą mes girdėjom, bet ar tai tik vyriška istorija ir ras ir skaitytojas kokią nors pikantišką moterišką siužetą? Visos blogybės iš moterų, aš aišku jokau. Ne, moteris čia yra, moteris yra šitoje knygoje organiškai su tuo, ką jos tuo metu darė. Ir 18 amžius iš tikrųjų yra labai moterų emancipacijos amžius.
Todėl, kad tos vedybos sudaromos dažnai kokiais nors ten vedybiniais, kokiais turtiniais sumetimais nebūdavo labai stiprios, iš tikrųjų papročiai yra patvirkę tuo metu. Bet tai išlaisvindavo moteris ir aš išryškinčiau gal keletą tokių moterų, kurios man labai iš tikrųjų paliko įspūdį. Tai yra Nesvyžiaus Radvilų galybės kūrėja. Nežinau, ar čia mes įrašėm, bet turėtų būti. Jo, tai yra Mykolo Kazimiero Radvilos mama, kuri realiai sugražino Neuburgų valdas Nesvyžiaus Radvilom, tai yra tos valdos, kurios kažkada priklausė Biržų Radviloms, sujungė į vieną didelę fortūną ir savo vaikus padarė iš tikrųjų nuostabiai žmonės. Tai čia jos darbas yra. Ir taip pat yra na, kelios Izabelės, čia turistos, reiškia, kurios išugdė tą patį Adomą Kazimierą, tai ten jų yra. Ir taip pat jau tuo metu suklesti salonų kultūrą ir tie salonai priima tenai tikrai ir poetus, ir mokslininkus, ir karius. Ir tokiu būdu ta visuomenė ten labai tvarko. Mūsų problema tai, kad Stanislavas Augustas Poniatovskis neturėjo žmonos ir negalėjo jos turėti, nes Jekateriną uždraudė. Jisai turėjo tokias de facto, bet ir vaikų turėjo de facto, bet jie nebuvo teisėti paveldyti, nes Jekaterina norėjo šitą užvaldytą valstybę. Tai dėl to negalėjo viešai reikštis, nes tokios, žinot, nerimtos žmonos, to labiau dar, kai ir jos turi tikrą gyvą vyrą, nu, tai tada ten yra tokia problematika. Beje, čia Lietuvos kariuomenė laikas būtų žinoti, kad Lietuvos šitas generolas inspektorius savo pareigas gavo būtent už tas paslaugas, kad paskolino karalių savo žmoną. Na, manau, jau tikrai suintrigavom net ir tuos, kurie norėjo pikantiškų istorijų. Manau, dabar būtų pats metas, kas dar nespėjo įsigyti knygą ir prieiti prie stalelio, kur knygos autorius, na, paskirs jums savo autografą. Ačiū labai visiems už dėmesį knygai.